Sveiki visi, šį kartą iš Taivano. Gal tai panašiai ir minėjau po paskutinio mūsų epizodo Rygoje. Pas mus kaip ir sezonas nesibaigė. Turėjom labai užimtą laiką pasiruošimą į Omaną. Tai dabaiginėjo mūsų G seriją antruką. Tai spėjom, buvo nemažai kaprizų, bet spėjom, į konteinerį pakrovėm, išsiuntėm, kaip ir viskas gerai. Bet realiai išsiuntus tik tai tą konteinerį, iškart sekė skrydis į Taivaną, pasiruošimas Formula Drift Taivan varžyboms. Tai šiandieną esam Taivane, kelios dienos prieš varžybas. Mūsų kolega įsigijo, taip likimo susiklostė, kad persikėlė į naujas patalpas. Tai šiek tiek mums irgi adaptuotis reikia šito klausimu. Tai kaip ir manyčiau pasisekė neblogai, nes aš jau pats šią 2 savaitės. Tai automobiliai kaip ir paruošti, surinkom ir buvo noras, kad visi 3 automobiliai važiuotų varžybose. Tai ta proga buvęs Mats Preikšo automobilis šiai dienai vairuos Eimantas Kindurys, buvusi Silvestro automobilį vairuos Gustas Valainis, o man turėjo atitekti buvęs Kęstučio Petronio automobilis, pirmukas su kompresorium, bet turim problemą, kadangi konteineris vėluoja ir 85–90% kad mes jo negausim. Tai tą progą atsiprašom mūsų ex ir lėksime su ja greičiausiai. Ir ką, nežinau, šiandien laukia dar suvedimas vienam automobiliui, tada važiuosime į aikštelę. Eimantui reikia kažkiek pasivažinėti, nes jisai nulipęs realiai nuo semi-pro automobilio tiesiai prie turbo ir turėjo gal kokių 8 tik tai važiavimus. Tai jam darbiškai reikia pasižiūrėti, kaip automobilis veikia, plus bus po suvedimo, tai vėl kitaip jisai kažkiek elgsis. Ir Gustui manau, kad reikia irgi pavažiuoti su E92, šiek tiek pripratinti rankas, užpakalį prie sėdynės ir turbūt tiek. Ir aš pralėksiu su savo ex, pažiūrėsim, ar viskas tikrai veikia ir ar viskas tvarkoje. Tai va šiandieną nusimato tokia diena, visas mašinas patestuot, vakare dar pasitikrinti viską, rytoj kraunamės ir išvažiuojam į Tainan miestą, kur vyks varžybos. Taip kad, nežinau, kol kas informacijos iš mūsų tiek. Tai ką, esam ant suvedimo stendo su nuostabiuoju pirmuku, tai lėksiu aš su juo. Skridimo mintis buvo tokia, kad važiuoju mechanikaut, padėt Benui. Man Benas parašė, įsidėk kombinezoną ir šalmą lėksi su mašina. Tai iškart toksai kosmosėlis, tai lėksim, žiūrėsim, kaip čia man gaustis. Nuo semi-pro turėtų būti sunkiau, žymiai. Skirtumas nuo semi-pro, ką aš esu važiavęs galingiausia, tai 330 arklių, irgi V8 atmosferinis variklis. Tai esmė to, kad reikia iš naujo mokytis važiuoti. Visiškai su turbo reikia kitaip važiuoti ir ta prasme, nuo nulio mokaus. Tik tai, kad moku išlaikyti slydimą. Tik tiek, o su mašina su viskuo reikia iš naujo mokytis ir prie jos priprasti. Šitoje mašinoje yra V8 turbo M62B44 berods. Tai va, turbininis. Turi 580 arklių ir viskas. Tai čia yra dvigubai galingiau negu mano automobilis ir bandysiu važiuoti. Reikia padaryti suvedimą vienam automobiliui, kad Eimantas galėtų konkuruoti su kitais vietiniais. Tai dabar bandom kažką išsiaiškinti su jų įranga. Įsivedėm anglų kalbą kaip ne kaip, irgi su pagalba, nes buvo vien mandarinų. Tai ką, darysim, bandysim. O palauk, gerai, jeigu tu papikni suvedimą iš slėgio, negaliu išžaisti? Gali. Tai gal geriau pavyzdžiui, jeigu ką, jeigu atbruk atsiryščiau ir tada jeigu ne, tai slėgį kelti. Nes tada man dar ir kaip ir geriau, tada slėgį kelčiau padangas nebevartyti. Tai aš tau tada gal porą cemų.
Nu, geriau, aš čia naujas šitoj rinkai, kaip tu padarysi, taip jau bus. Matai, kuo daugiau gripo, to tau sunkiau bus važiuoti. Nu jo, bet tai Bet aš- tada turėsi tą šoninį tokį gerą. Jo, nes dabar buvo šonis, kad paleidžiu. Jo. Tai gal užgripinti slėgę tas. Nu, davai. Davai, po porą cemų padarysi. Ir tada. Tai esam Taivane, buvom pakviesti dalyvauti Taivano Formula Drift varžybose. Tai kadangi čia yra mūsų mašinų iš Lietuvos atsistų, tai pakvietė dalyvauti. Šitas automobilis bus mano šį savaitgalį. Tai bus E92, buvęs Silvestro. Su 92 nesu važiavęs, skiriasi, kad Jay-Z ilgesnis. Daugiau nieko nežinau, papasakosiu, kai pavažiuosiu. Dienos planas buvo susivežti visas 3 mašinas, įsibandyti mūsų 3 vairuotojams. Gaila, kad vieną mašiną vėl skolinamės, nes turbūt Pleno neatvažiavo, strigo konteineris, tai čia įvyko planas B, bet šiaip įsibandėm. Gustas įsibandė 92, truputį kitoks lyginant nuo KM6, bet šiaip viskas gerai. Eimantui nauja važiuoklė galė, nauja, kiti amortizatoriai mūsų rėmėjų, tai irgi kitaip važiuoja, bet abudu susitvarkė, viskas gerai. Benas pasiėmė savo senąjį Fighterį. Nuo stovėjimo yra ten kai kurių dalykų, ką reikia pataisyti, tai dabar planas yra, kad vakare atvažiuoja didelis tralas čia atvažiuos, nes mes vešim 5 mašinas iš viso ir visus daiktus sukrausim ir jie važiuoja į trasą, o mes rytoj atsikėlę, pailsėję irgi atvažiuosim ir rytoj turbūt nieko nebus, bus įsikūrimo diena, matau gal privačius treniruotės, nežinau, įsiaiškinsim, ten vietą nuvažiavę, bet kitas dalykas, kadangi turim 3 mašinas ir
32, top 32, tai bendroji suma suskaičiavus truputį su padangų čia over the limits, ką mes turim, tai spręsim, jeigu jie tenais nuvažiavę, kaip važiuosim. O dabar varom tvarkyti, atvarkom fighterį, kraunam daiktus ir važiuojam į kažkokį kitą miestą.